vieną kaip ilgiausių solo kelionių Lietuvos istorijoje. Kaip ir maksimaliai išsekęs. Po truputį gimė ta idėja. Planavausi ir taip gavos, kad sekanti kelionė bus dviračio aplink Skandinaviją. Pradžiui, kai dėliausi maršrutą, tai buvo 7-8 tūkstančiai kilometrų. Tačiau, kai tiksliai apsiskaičiavau jau maršrutą, gavosi 9 tūkstančiai kilometrų. Ir kadangi šita tokia viena iš nedaugelių kelionių, kada aš galiu neskubėti ir leisti savo laiką, tai manau keliausiu iki 4 mėnesių. Norvegijos šiaurė, Suomijos šiaurė, Švedijos šiaurė tikrai nėra lygumos ir kilometražas truputį kris nuo mano ankstesnio vidurkio. Anksčiau mano vidurkis būdavo apie 130 km tokiam reljefe, bet manau šitoj kelionėj apsiribosiu ties 100 km per dieną. Ko labiausiai tikiesi ateinančios kelionės metu? Tikiuosi tikrai, kad bus nelengva. Bus tikrai nelengva, ypač šiaurėje, aš manau, kad ten mano kojos degs ir bus daug prakaito, bet ir bus tuo pačiu labai daug vaizdų, tai aš to labai ir tikiuosi ir su tuo kažkaip susitaikiau. Žinoma, Suomijoje yra ir meškų, reikia net mesti ir tos variacijos, bet ten labai mažuma, tai tikėkime ant meškų neužsirausi. Tai, o man niekad nebuvo iššūkis, kad daug kilometrų ilga kelionė, ten reikės tiek laiko miegoti palapiniai, neplanuoju imti viešbučių. Tai man šitas niekad nebuvo iššūkis, man kaip tik tai yra labai smagi kelionės dalis. Tai turbūt tas didžiausias ir buvo iššūkis susirasti rėmėjų. Nes kai keliauji automobiliu, tu vis tiek esi tokiam pusiau kaip filme, už stiklo. Ir neturi to ryšio su atvira aplinka. Tu kai keliauji dviračiu, tu pajūti saulę, tu pajūti lietų, pajūti vėją ir drėgmę. Visą tame, kokio aplinkoje tu keliauji, tu viską pajūti. Dauguma tų transporto priemonių to neperteikia ir nu, tas yra man netikra. Kaip artimieji reaguoja į tokias tavo keliones? Pirmą kelionę tai buvo daug nerimo. Manau, jie su laiku po truputį užsigrūdino tiek seneliai, tiek tėvai. Ir po truputį pripranta prie mano to gyvenimo tempo. Kelionės atkarpo lengviausia, tai žinoma, turbūt bus ta iki Nordkapo. Lietuva, Latvija, Estija ir didžioji dalis Suomijos tai bus lygumos. Tai čia bus ir daugiausiai poilsio. Manau, nuo Nordkapo visa Norvegijos pakrantė bus žiauru. Tai aš jau ten, manau, mano vidutinis kilometražas per dieną bus apie 70 km. Kad ir nepervakčiau ir tuo pačiu mėgaučiausi gamta. Visgi, jų kasdieną vloginsiu, kasdieną montuosiu video, bent jau stengsiuos kasdieną. Tai tas ir laiko pareikalaus, tai nereikėtų jau labai užsiplėšto kilometražo ir po to visi kiti dalykai nuskestų. Tai žinoma, Norvegijos šiaurė bus bomba mano kojam. Turbūt kiekvieną kelionę turite savo prieskonį, kažkas būna įvairesnio, kitokio. Vidury krūmų išlindo 5 prožektoriai, mes pradėjom rėkti, nes galvom, kad norint pavogti dviračius, kurie buvo prirakinti prie medžių. Ta pati Afrika, ten bandydavo ten šakalai pas mus į palapinės brautis, ten draskyti, kartą ir 2 kg mėsos pavogė. Tas pats Bali, kai įkopė ugnikalnį, žemės drebėjimas, kai buvo 7 balų, tada po pusės minutės supranti, o, čia drebėjimas. Pagalvoja, visai fainai, dar pasisubuoji. Bet po to susivedi į Google, kas čia vyko, po to žiūri pusę miesto sugriauta, 200 žmonių žuvusi. Tai tokie rimti dalykai, kur mes kartais Lietuvoje net nesusivokiam, kad taip gali būti.